Aš esu Ugo Monije, buvęs regbio žaidėjas. Anksčiau žaidžiau Londono Arlekinų komandoje. Žaidžiau už anglus, kai susikovėm su airių liūtais. Šiandien dirbu sporto komentatoriumi. Nuo regbio žaidimo perėjau prie kalbėjimo apie regbį. Ir tai yra puiku. Kai bendraudavau arba susipažindavau su naujais žmonėmis, kalbėdavau apie naująjį darbą, buvau regbio profas. Buvau per kietas vaikščioti į bažnyčią. Tai nebuvo mano prioritetas. Tuos dalykus atidėliojau vėlesniam laikui. Mane žavėjo kiti dalykai. Jie užėmė Dievo vietą mano gyvenime, bet kai į regbį pasinėriau visą galvą, dvasiniame mano pasaulyje prasidėjo permainos. Aš atsistojau ant kojų. Įdomu, kad prieš rungtynes dažnai kalbama apie įvairius ritualus. Vieni pirmiausia užsitraukia dešinę kojinę arba iš persirengimo kambario išeina paskutiniai, bet aš prieš kiekvienas rungtynes sukalbėdavau maldą, prieš išbėgdamas į aikštelę. Man ta akimirka būdavo svarbesnė už visas treniruotes. Kartą mums teko susirungti su Londono Vapsvom, o jie stiprūs konkurentai. Mums tai buvo reikšmingos rungtynės. Po marškinėliais kai ką užsirašiau. Man pavyko laimėti 4 taškus Arlekinų komandai. Kai tą pavyko iškovot, pasikėliau marškinėlius ir visiems parodžiau, kas parašyta. Ačiū tau, Jėzau. Niekas kitas nematė to užrašų, tik tie, kurie stovė priešais mane žiūrovų tribūnose. Komandos draugai nematė, bet antradienį ar trečiadienį laikraščiai internetą sumirgėjo nuotraukomis. Bičiuliai ėmė klausinėti. Ugo, kas čia dabar? Kai kurie iš vis nesuprato. Kiti baisiai susirūpino, ar tavo gyvenime viskas gerai? Kam tau tas Jėzus? Ką tai reiškia? Gal pakliuvai į bėdą, į sektą? Pažiūrė man pačių keiščiausių patarimų, klausimų. Džiaugiausi, kad apie tai pradėta kalbėti. Tada gali papasakoti, kodėl pasielgiai taip, o ne kitaip. Man tai buvo pati geriausia žinia ir aš norėjau, kad pasaulis tą išgirstų. Man pokalbiui yra viskas. Bendrauji ir pasakai kitam gerąją naujieną. Man patinka eiti į bažnyčią, aš myliu savo Dievą. Štai ką jis dėl manęs padarė. Tiesiog bendrauji, atvirai kalbėsi su žmonėmis. Jei pelnai pasitikėjimą, jei žmonės mato tą autentiškumą, jie užsimano to paties. Šiandien komentuoju regbio rungtynes. Kai komentuoju, noriu, kad mano balsas išduotų tą užsidegimą, nes kalbu žiūrintiems rungtynes namie. Jei pats nedžiūgausiu dėl rungtynių, tai kaip tikėtis, kad džiūgaus žiūrovai, kurie sėdi namie? Panašiai yra su krikščionių tikėjimu. Kaip kalbu apie savo tikėjimą? Kaip ten bažnyčioje, na, neblogai ten vaišina visai neprasta arbata, ir pamokslai visai nieko, bažnyčioje nepasirodys ne vienas. Bet jei nuoširdžiai džiūgauji, esu užsidegęs, tai kiti gali norėti suprasti tai. Išlaikyk autentiškumą, būk atviras, pasakok apie savo patyrimus, nesmerk ne vieno, jei džiaugiesi, neslėpk to.